Labas rytas, pasaulį. Aš dabar paskambinsiu į sodrą ir manau, iš pokalbio jūs ir suprasite, kodėl aš skambinu ir kodėl aš noriu su jais pabendrauti. Nes realiai Lietuvoje sodra ir VMI tai yra mafija, kuri užsiema legaliais reketais. Sveiki, jūs paskambinote į sodros ir užimtumo tarnybos informacijos centrą. Siekdami užtikrinti paslaugų kokybę ir duomenų apsaugą, pokalbį įrašysime. Jeigu sutinkate, pasirinkite jūs dominančią temą. Jei jūs domina sodros paslaugos, spauskite vienetą. Jei jūs domina užimtumo tarnybos paslaugos, iš ankstinė registracija, spauskite nulį. Lygos, mutinystės ir kitos išmokos, spauskite dvejetą. Mums labai svarbi jūsų nuomonė. Prašome po pokalbio su konsultantu nedėti ragelių ir įvertinti aptarnavimo kokybę. Rekomenduojame nepadėti ragelio, kol neatsilieps konsultantas, nes skambinant iš naujo, jūs pateiksite į skambučių eilės pabaigą. Sveiki, konsultantė Justina, klausau jūsų. Sveiki, Justina. Žiūrėkit, aš pasistengsiu, kad pokalbis ilgai neužtruktų, kad rytas jums būtų kiek malonesnis negu man, atsidarius ir pamačius, kiek jūs nuskaičiuojate. Dabar norėčiau pasitikslinti. Aš skambinausi į sodrą Liepos mėnesį, pasiklausti konsultantės, jeigu esant aš dabar esu dekrete ir einu papildomai legaliai dirbti, mane vienai dienai įdarbina, vienai išdarbina. Klausiau mergaitės, kiek man nuskaičiuos. Mergaitė paklausė, kiek aš uždirbsiu, pasakiau, 100 eurų uždirbsiu. Man atsakymas buvo, nuo 20 iki 30 eurų jums nuskaičiuos nuo vaiko šito išmokos. Dabar ką aš atsidarau sąskaitą, aš uždirbau 100, jūs nuskaičiavot 70. Kaip čia pas jūs veikia šitas dalykas? Papasakokit man šitą matematiką ir kaip jūs tarpusavį nesusikalbat duoti žmogui informaciją. Aš einu dirbti kam? Kaip veikia įstatymas, tai mes išvedam vidurkį iš jūsų turėtų pajamų, iš ko skaičiavome jūsų vaiko priežiūros išmokas. Ir jeigu jūs sakot, kad dirbate vieną dieną, tarkim, po to kitą vėl atostogose, tai tokiu atveju mes išvedam būtent vienos dienos vidurkį. Jo, tai jūs dabar žiūrėkit, aš dirbu vieną dieną, einu dirbu, turiu 3-4 mėnesių kūdikį, einu papildomai dirbti, kad prisidurti. Ir iš to, kad aš uždirbu 100 eurų, jūs man 70 nuskaičiuojat? Tai jūs tyčiajatės, kad jūs man paliekate iš uždarbio 30 eurų? Na, žinokit, skyrių specialistai skaičiuoja pagal tvarkas. Aha. Taigi, na, jūsų išmokas sudėjus su darbu užmokesčio ant popieriaus ar viršiai jūsų vidurkį. Jo, tai kodėl tada man pirminė konsultantė sakė, kad nuo sumos 100 eurų uždarbio, nu, aš jums kokių 20 eurų nuskaičiuos, eikite drąsiai legaliai dirbti. Žinokit, nesakyt už kitą konsultantą, nes aš kristai mes skaičiuoti negalim pokalbio metu, nes va dėl to ir iškyla va tokie skundai, nes neteisingai paskaičiuoja, uh-huh. O mes neatliekam. Uh-huh. Tai kaip dabar, va, kaip jūs dabar siūlote tą daryti? Ta prasme, aš realiai, žinokit, jūs ant manęs nesupykit, aš suprantu, kad jūs esate tik registratūros, gal ten darbuotoja, dar kažkaip, bet aš išviešinsiu šitą dalyką, aš paskatinsiu Lietuvos žmonės dirbti šešėlyje. Aš iki žinių nueisiu su šitais jūsų dalykais. Prieš 2 dienas jūs man nuskaičiavote 560 eurų už 2019 metų PSD pristabdymą. Aš rašiau 3 prašymus, kad man leistų atidėti šitą dalyką. Pati sodra man atsiuntė laišką, kad aš pateikčiau skundą jūsų šitam dalykui, kad jūs man nurašėt nuo kortelės. Aš nepasirašiau sutarties, jūs man nuo kortelės vis tiek nurašėt 560 pinigų ir tai yra vaiko pinigai. Pagal įstatymą jūs turit palikti 420 eurų žmogui pragyvenimui mėnesiui. Jūs man nurežėt viską nuo kortelės ir aš galvoju, nu bala nematė. Nu nekelsiu vėjo, nekelsiu kipišo, nes šiandien vat, einu papildomai legaliai užsidirbti, nu dar įkriska peika. Bet žinokit, nu su jumis tylėti neįmanoma, jūs esat legali mafija, jūs užsiemat legaliais reketais. Ir reikia jūs viešinti, ta prasme, nu vat kodėl jūs man nuskaičiavote, nepalikot 420 eurų pagal įstatymą, pragyventi su kūdikiu, ir čia dar yra vaiko pinigai, nuo kortelės viską nurėžėt, už 2019 metus. Jo, jūs kaip visada, jūs arba negalit konsultuoti, arba skaminkit, jūs kitas konsultantas pakonsultuos ir pas jūs eina toks užsuktas ratas, kad jūs visi duodat skirtingą informaciją, visi skirtingai kalbate, nukrepinėjate vienas paskui kitą, skambinėjat žmogui.
Žinokit, aš tikrai jums, Justina, neturiu jokių pretenzijų, bet aš noriu gauti atsakymus ir noriu, ta prasme, arba skatinti Lietuvos žmonės tikrai eiti dirbti į šešėlį. Ir dabar dar visą vasarą aš turiu dirbti, aš galiu dirbti, mane vienai dienai įdarbina, kitą dieną išdarbina. Bet aš tiesiog tupai paprašysiu, kad manęs nedarbintų ir imsiu juodais. Ir nesuseksit, kur ir kada aš dirbau, nes aš norėjau dirbti legaliai. Aš pasiskambinau, pasiklausiau, kokios sąlygos, kaip, kad taip oficialiai, baltai dirbti su ta valstybė, bendradarbiauti. Tai kam, kad uždirbu 100 ir jūs man 30 paliktumėt nuo uždarbio? Jūs suprantat žmonių pasipiktinimą? Jūs suprantat, kokią bangą aš pakelsiu, nuėjusi iki žinių ir per visas įmanomas social media ir instancijas? Ačiū. Labai bent jau tiek iš tikrųjų jūsų nuoširdus atsakymas, nes verda viskas, atsidarai ryte bankininkystę, nu tai kam aš einu dirbti, kad pampersams papildomai užsidirbti ir dar oficialiai legaliai, ir ne, ir nuo 100 man 70 nuskaičiuoja. Tai aš jau, žinokit, geriau juodais visą tą 100 ir pasiimsiu. Tiesiai šviesiai, žinokit, sakau. Ir nueikit ir vadovybė ir parodykit šitą pokalbį, nes pas jūs jie yra įrašomi. Tegu klauso. Tai gal nueis kur nors per vieną ausį iki kažkokių smegenų dar veikiančių ląstelių. Nes realiai jūs ir VMI, mafija, Lietuvos mafija esate. Legalus reketas. Pagal įstatymą turėjot man palikti, jūs vaiko pinigų negalit nuskaičiuoti. Ir nesikreipiau niekur, nubala nematė, nes einu, lenkiu nugarą, papildomai dar dirbu. Kad kam? Man jūsų tyla šiaip viską pasako. Jūs iš tikrųjų, aš matau, kad jūs ne ta piktybinė, kuri draskytų man akis, kad čia va, tokie Lietuvos įstatymai ir taip toliau. Aš girdžiu, aš matau, kad jūs galbūt kažkiek dar jums daina iki smegenų dar veikiančių ląstelių, kad negalima taip elgtis. Ir tikrai ir nueikit šiandien pas vadovybę po šito pokalbio, nueikit ir pasakykit, yra moteris. Aš eisiu per žinias, aš irgi dabar šitą pokalbį įrašinėjau. Tai jūs labai, labai, labai gerą žingsnį darot, kad jūs tiesiog tylit ir ragelį. Nes aš eisiu su savo įrašu per visas žinias ir viešai skatinsiu žmonės eiti dirbti juodai. Nes legaliai neapsimoka. Lenkti nugarą šitoj šaly neapsimoka. Aš aišku atsiprašau, kad sugadinau jums rytą, išsiliejau šiek tiek. Ačiū, kad išklausėte. Ačiū ir jums, Justina. Viso. Prašome įvertinti pokalbio aptarnavimo kokybę, pasirinkant vertinimą nuo vieneto iki penketo. Nu. Kur vienetas reiškia, kad pokalbio kokybė buvo nepatenkinama. Penketas, nu mergaitė nesardė. Jei norite palikti... Penketas, mergaitė nesardė, jinai išgirdo. Mano tikslas buvo paskambinti, kad jūs irgi išgirstumėt, kokia yra tiesiog situacija, kaip nesąžiningai elgiasi su Lietuvos žmonėmis. Ir tikrai nuoširdžiai sakau, eikit, jeigu turit galimybę, dirbkit juodai, imkite vokeliuose, nes kitaip neapsimoka. Dar plus, kad aš skambinausi, pasiklausiau, pasisakiau nuoširdžiai, noriu eiti baltai oficialiai dirbti, kiek jūs man nuskaičiuosite. Nu, nesueina. Pas juos konsultantai, jiems gal reikia vieną bendrą kažkokį apmokymą pravesti, kad jie turėtų vieną bendrą atsakymą visiems, nes neveikia taip. Ir nustokim gyventi realiai, kad su mumis elgtųsi kaip va, legali mafija, reketas. Dirbkime juodais, aš viskas. Pas. Ir žinokit, žiauriai nemalonus pokalbis, aš visa trikalatojos ir virpų viduje. Bet eikit žmonės ir pastovėkit už save. Realiai vieną kartą visam šitam reikalui dėti reikia kažkokį tašką, aišku, tai yra neįmanoma prieš valstybę kovoti. Bet gal atsiras koks amžiaus advokatas, ką? Nes aš jau nekalbu, kad mums su Doviu pas dermatologą reikia ir Santariškėse laukti 2 metus pas dermatologą. O man nuskaičiavo 500 eurų už PSD, už privalomą socialinį draudimą, kad tu galėtum gauti gydymą ir taip toliau. Tai eiti ir uždirbti 100 eurų, kad tau 7 nuskaičiuotų, nevarkia. Ne apie tai. Ne tam aš einu lenkti nugarą. Ir jūs kiekvienas, jeigu vat, eikit ir pastovėkit žodžių už save, nes man tai trikalatojasi viskas po šito pokalbio.